Seviliją paliekame ankstyvą rytmetį. Mūsų laukia Kordoba. Kordobos apylinkėse gausu istorinių paminklų ir griuvėsių liekanų, tačiau dėl laiko stokos mes niekur neužsukame. Romos imperijos laikotarpiu Kordoba buvo vienas svarbiausių miestų Iberijoje. 712 mūsų eros metais miestą užkariavę musulmonai įkūrė savo kalifato provinciją Al-Andaluziją, ją valdė daugiau kaip 500 metus. Ir tik 1236 metais Ispanijos karalius Ferdinandas III po kelių mėnesių apgulties užėmęs Kordobą, ją grąžino Ispanijos karūnai. Praeiname pro Romėnų šventyklos liekanas. Už jos pagrindinio Kordobos aikštė Plaza de la Corredera. Tai stačiakampio formos tipiška Andaluzijos miestų centrinė aikštė. Užsukame į jaukų žydų kvartalą su siauromis gatvelėmis ir mėlynos spalvos gėlių vazonais. Praalkus nutarėme paragauti ispaniškų empadų. Pasirinkimas milžiniškas. Labai sunku nuspręsti, su kokiu įdaru išsirinkti pyragėlį. Priklausomai nuo įdaro, kiekviena empada turi savo numerį. Aplankome Alkazaro tvirtovę. Tai Ispanijos karalių Ferdinando ir Izabelės rezidencija. Vėliau šventųjų tarnybų teismų, civilinio kalėjimo ir galiausiai karinio kalėjimo vieta. Alkazaras įsikūręs tarp nuostabių sodų. Juose ir monarchų alėja, kurioje yra visų su rūmais tvirtovė susijusių valdovų statulos. Čia kaip ir visuose Maurų rūmų soduose vyrauja augalai ir žinoma vanduo, fontanai, kaskados ir tvenkiniai. Kadangi Kordoba yra karščiausias Ispanijos regionas, kur vasara labai dažnai temperatūra siekia ir 40 laipsnių, tokie sodai tikras išsigelbėjimas nuo vasaros kaitros.
Nuo bokšto viršaus atsiveria nuostabus vaizdas. Praeiname pro vieno iš daugelio išlikusių vandens malūnų. Šalia romėnų vartai su pirmame amžiuje prieš Kristų pastatytų 16 arkų tiltu. Seniai norime paragauti populiaraus andalūziško skanėsto čiūros. Vos randame mažą parduotuvėlę, kurioje mūsų akyse, kaip kokios purgos, aliejuje išverdamos šviežiausios čiūros. Jos valgomos su karštu šokoladu. Tradicinis Andalūzijos desertas – čiūros. Mieste vyksta trijų karalių šventė, į kurią įsijungiame ir mes. Po pietų patraukėme garsiosios Kordobos katedros link. 784 metais buvo pradėtas statyti didžioji Kordobos mečetė. 12 amžiuje Ferdinandui III nugalėjus Maurus didžioji mečetė buvo paversta katalikų katedra ir pavadinta Šventos Marijos vardu. Tuo pačiu metu buvo gražinti Santiago de Compostela katedrai iš jos pagrupti varpai. Katedra tikrai įspūdinga ir užima didžiulį plotą. Čia vyrauja Mauro architektūros stilius su skliautuotomis arkomis ir daugybė kolonų. Gelsvai rausvas apšvietimas dar labiau paryškina arabišką interjerą. Bažnyčios centre – katalikiškas altorius su daugybe aukso ir sidabro papuošimų bei prabangiais raižytais krėslais bažnyčios šulams ir diduomeniai. Katedros skliautai savo puošnumu užima žadą. Pagal mūsų planą, rytoj keliaujame į Grenadą.